Persona Grata. Sveiki, čia žinių radijas, eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Pažvelgsime šiandien, aišku, į frontą, tai, kas vyksta ten kare, įvairiausių naujienų, įvairiausių dalykų. Vaidotas Malinionis, atsargos pulkininkas, pulkininkų asociacijos vadovas, šiandien mūsų laidos svečias. Sveiki, pulkininkė. Labą dieną. Kelinta šiandien, ko gero, 300 diena, jeigu aš neklystu jau karo, ar lygiai ne? Lygiai 300, taip. Kažkaip po 100 dienų, nu, mes skaičiavom įvairiai, turbūt tak per karą skaičiuojant buvo daug visokiausių skaičiavų, mėnesis karui, ten 100 dienų, dabar jau 300 dienų. Ir visą laiką kyla klausimas, nu, vat jums ekspertams, kiek matosi ten šviesa tunelio gale, ar daugiau galima kažką pasakyti apie karą, ar tiek pat, kiek ir pradžioj karo, ar galima daryti kažkokias išvadas, kas vyksta? Tai be abejo galima daryti, tai ką galima būtų konstatuoti, kad Rusijos tikslai pradiniai nepavyko, žlugo gal net, nu, pirmom karo dienom ne, bet po kokių 10 dienų, po mėnesių, akivaizdžiai buvo, kad tikslai nepasiekti. Dabar įdomu, kokie dabar jų tikslai yra. Mm. Tai greičiausiai, žodžiu, Putinas nori išeiti iš šito karo, išėjimo aiškios strategijos turbūt irgi nėra iš karo, bet taip pat rodytų, kad jo dabar tikslas yra, žodžiu, užbaigt karą sutartimi, kurią galėtų pateikti kaip tam tikrą pergalę. Mm. Bent jau teritorijos išlaikytos, tos okupuotos ar kažkas panašaus. Tai va, tai be šansų turbūt, ar ne? Nu, dabar šią dieną be šansų. Jo, šansų nedaug, bet jisai kol kas, taip atrodytų, nu, nemato, kad jie pralaimėjo tą karą. Dabargi ir mobilizacija dar vis tiek ta slapta vyksta. Ir žodžiu, kas pasikeitė, tai pasikeitė, žodžiu, nuo karo, kad jie, nu, mobilizacija pradėjo. Ir tos mobilizacijos tikslas ir buvo, žodžiu, išlaikyti teritorijas, kurias jie dabar turėjo užėmę Donbaso srityje, kurių irgi nepavyksta išlaikyti. Čia ir Chersonagi prarado, ir dabar va, prie Bachmuto va, visai nesenai nedidelės tiesa teritorijos prarado, bet prarado. Įvyko praradimų tam tikrų, ten taktinio lygio. Tai dabar situacija sudėtinga yra jų. Bet vis tiek čia kalba dabar apie tai, kad gali būti Kijevo puolimas pakartotinis. Ar įmanoma su tom, kaip apskritai atrodytų, pat aš galvoju, kai, nu, visi sako, aišku, mažai šansų paimti Kijevą iš pirmomis karo dienomis nepaėmė. Neaišku, kodėl nepaėmė, gal dėl to, kad per daug buvo, tikėjo savo jėgom ir galvojo, kad čia labai bus lengva. Ir dėl to sulaukia labai rimto pasipriešinimo ukrainiečių. Dabar, na, sakykime, nežinau, ten Surovikinas ar taktika, kurią naudoja čia dabar, ar apskritai kiek Kijevas yra apgintas dabar ir jeigu reikėtų, sakykime, staiga ginti. Nes tada turbūt visa koncentracija buvo karo pradžioj, pirmomis dienomis, kad tik nepaimtų Kijevo jau ten. O dabargi kariuomenė Ukrainos išsimiečiusi po visą fronto liniją ir kiek ginančių yra Kijevą, kiek galėtų apginti, kokios ten pajėgos stovi, jeigu staiga iš, ne, nežinau, iš Baltarusijos, čia vėlgi dabar reikėtų žiūrėti, kas čia vyksta iš Baltarusijos pusės, kiek ta Baltarusija čia įsitrauks, jeigu pultų Kijevą, kokia situacija, ar apginti tų ir kiek aukų čia būtų? Nu, matot, Kijevas, taip, Kijevas yra vis dėlto didelis megapolis, taip, didelis miestas. Ir tam, kad jį užimti, nu, tikrai reikia geros kariuomenės, gerai parengtos kariuomenės. Pačią geriausią kariuomenę, kokią Rusai sugebėjo parengti, tai buvo iki vasario 24 dienos šių metų. Tai jie dar turėjo tada dar ir tos tų tankų modernių ir žodžiu, profesionalių karių vienetų motorizuotų pėstininkų, desantininkų, bet su tuo jie, mes matėm, nesugebėjo to padaryti dėl daugelio žodžių dalykų, dėl daugelio priežasčių.
Dabar, kad jie gebėtų sugeneruoti kažką panašaus, ką padarė iki vasario 24 dienos, tai praktiškai neįmanoma, aš sakyčiau, dėl to, kad jie prarado vis dėlto visą tą kariuomenę, o dabar vėl sugeneruoti iš rezervistų, iš šauktinių ir iš likusio inventoriaus, reiškia, iš sandėlių, tai tikrai neįmanoma. Tam reikia daug laiko. Tai dabar galvoti, kad jie gebėtų sutelkti kažkokias tai pajėgas 200 tūkstančių, jie rezervistų tiek gal ir turi, gal daugiau gali reiškia, jų pakviesti, bet tam, kad 200 tūkstančių kariuomenę sutelkti, tai ją reikia vienas dalykas aprūpinti gerai, ne? Paruošti ją reikia gerai ir tada galima būtų galvoti, kad tai būtų grėsmė. Bet va, tokios dabar, sakykime, jų intencijos ir tokios žinutės, kad jie va, sutelks 200 tūkstančių kariuomenę ir čia ar to, nuo Baltarusijos pusės, ar nuo kažkur kitur, žodžiu, žygiuosi į Kijevo kryptimi, nu, labai klausimų daug kelia. Mažum taip švelniai pasakys, ne? Nes jie tikrai nesugebės organizuoti tokių motorizuotųjų kažkokių tai vienetų, kurie galėtų sėkmingai naudoti manevrą, ne, ir užiminėti teritorijas, išlaikyti jas. Tai ką jie dabar iš šitų 200 tūkstančių ir daugiau jie mobilizuotus vis tiek, jie šaukia, tai jie dabar gali papildyti tą, ką praranda. O daug, didžiausiai praradimai yra dabar Donbaso srityje. Ir tai ten jie, kaip sakant, labai susiduria su dideliais iššūkiais, ne vien logistiniais, žodžiu, bet ir personalo parengimo iššūkiais. Ir jiems dabar, ką jie geriausia gali padaryti, jie gali tik, tai, žodžiu, rotuoti arba nerotuoti, arba keisti iš sunaikintais vienetais, nu, šviežiais vienetais, prastai parengtais, tuos sunaikinamus vienetais. Tie vienetai, čmobikai, tie čmobikai, jie su kuo jie kariauja, su auto, su Kalašnikovu turbūt, daugiau ten ginklų kažkokių ir nėra, ką jie ten ne, daptų. Nu, taip, ten yra didelės logistikos bėdos, yra tokios informacijos, kad ten net ir ne visi ginklus iš viso turi. Maisto pakankamai neturi, ne tai, kad reiškia, ginklų pakankamai, ten dalinasi jie vieną racioną ant trijų žmonių, tokių, nu, ta prasme, ten jau jie... Tušonkė su grikiais. Ten iš tikrųjų jau iki badavimo daina, tai va, tai ten nu, situacija tikrai labai liūdna yra, ir šansas, kad rusai gebėtų generuoti 200 tūkstančių kariuomenę, pajėgę, kad jie gali 200 tūkstančių karių generuoti, tikiu. Bet kariuomenės negali generuoti. Nu, neįmanoma, aš manyčiau. Kuri gebėtų žygiuoti ant Kijevo ir užimti jį. Ir dar, kaip čia pasakyti, jinai ne tik tai žygiuoti, bet jinai būtų nu, tam tikras kovinis vienetas, nes reikia vadų ten visokiausių ir seržantų, pradedant seržantas, baigiant turbūt ten. Nes kaip aš ir paminėjau, kad geriausia, ką jie galėjo generuoti ir tam jie turėjo pakankamai laiko, jie buvo, kaip sakant, iniciatyva jų rankose buvo, tai būtent ką iki vasario 24 dienos padarė. Bet ir tai, va, tai tas geriausias pasirodo buvo toli gražu neypatingai baisus ukrainiečiams. Bet tai vis dėlto, jeigu žiūrėti dabar į visas strategijas ir taktikas, kurios čia iš Rusijos pusės vyksta, tai dabar kas tai vadinasi? Šitas toliau, kas vyksta dabar fronto linijoje, yra laiko tempimas, bandant tikėti stebuklo kažkokio, kad kas nors čia... Koks gali būti karininkų apskaičiavimas kariaujančių žmonių Rusijos pusėje? To paties Putino, aš taip suprantu, ko jisai gali laukt, kad kažkas čia išsikvėps, paprašys paliaubų ir per tą laiką vis tiek ne kažką padarys. Nu, kiek gali trukti paliaubos? Metus? Kiek? Nu, aš, nu, matot, ką jie dabar bando daryti, ne? Nu, tai jie, aišku, bando išlaikyti tas užimtas teritorijas, nors ir dabar ir praranda, sakysim, vienoje vietoje jie praranda, kitoje vietoje ukrainiečiai praranda, bet ten labai, sakau, taktiniam lygyje tas viskas vyksta. Tai ką jie dabar bando daryti, tai tą išlaikyti, apginti užkariautą Donbaso teritorijas,
ir bandyt, žodžiu, paveikti per ukrainiečių visuomenę. Tai yra, jie atakuoja ne tik gyvenamuosius rajonus, bet ir tą kritinę energetinį infrastruktūrą, ne, ir bandyt palaužti valią, kad ukrainiečių tauta pasakytų, stop, gana, mes jau nebegalim pakęsti šito karo, tai yra per sunku, nepakeliama našta ir prašom, žodžiu, bet kokiam sąlygom užbaigti šitą konfliktą. Tai jie va šito tikisi, bet tai neveikia, tai nes jie patys sako, atsiminkite apie vieną miestą, kuris, žodžiu, buvo apsuptas ir kur nebuvo nei šviesos, nei vandens ir sako, nieko vokiečiai jam nepadarė. Ir to miesto, žodžiu, pavadinimas yra Leningradas. Jie patys atsimena, sako, tai kodėl mes galvojam, kad Kijevas palūš, ar koks kitas miestas, ar Ukraina palūš. Tai va, tai pamokų panašiai, kad neišmoko ir atrodytų, kad jie nu, neturi tam tikros, nu, neturi išėjimo strategijos, jie neturi. Jų buvo vienintelė strategija, kurią jie palaimino ir kurie vienintelė buvo, kuri, kaip sakant, jiems buvo priimtina ir jie patikėjo tai, kad jie per 7 ar 10 dienų užims visą Ukrainą. Tai va, o visų kitų strategijų jie net neplanavo. Plano B nebuvo. Nebuvo, ne. Dabar planas B kūrėsi. tai dabar atrodytų taip, kad didžioji dauguma rusų strategų, karininkų, generolų, na, jie supranta, kad karas iš esmės yra pralaimėtas, tikslai ne vienas nėra pasiektas, net ir tokie tikslai, kad, žodžiu, NATO pabūks, ar čia Europos Sąjunga, žodžiu, pabūks, bet paįvyko atvirkščiai. Ir NATO pradėjo didėti į Rusijos pusę ir susivienijo, ir ginklus pradėjo tiekti Ukrainoms pajėgoms. Žodžiu, ne vienas tikslas nepasiektas yra iš tikrųjų. Jie dabar turi didesnę teritoriją, neužilgo, didesnę NATO teritoriją, turės suvienytą NATO ir dar turės suvienytą Ukrainą, kur Ukrainos tauta taps ilgamžių priešų Rusijai. Tai prasme, jie jau niekaip nesugebės įtikinti jų, kad čia kažkokia kita ideologija, reiškia, gali būti priimtinesnė. Tai va, tai iš tikrųjų dabar išėjimo strategijos geros ir jie ne, kaip ir nebeturi. Jie prarado visus, manyčiau, šansus gerai išėjti iš konflikto. Dar galima buvo galvoti, kad, nu gerai, čia, kaip sakant, nepavyko, žodžiu, per 7 dienas užimti visos Ukrainos, nu tada tvarkojame. Bet galėjo pasakyti, va, mes demilitarizavom, pamokėm ir valiekam va prie tų teritorijų, kurias mes jau buvom užėmę, Krymas ir ten tos kitos teritorijos ir viskas, sėdant prie taikos sutarties. Čia buvo viena iš tokių jų, manyčiau, išeičių dar. O dabar jau ukrainiečiam šito nebepakanka. Jiegi nori dabar ir Krymą atsijimti, kas visiškai teisė tai yra. Dar pirmom dienom dar ir Zelenskis, man atrodo, norėjo derybų tam tikrų, dabar jau nebe. Tai buvo vykdavo dar derybas kažkokias pačioje. Gerai, trumpą padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, atsargos pulkininkų asociacijos vadovas Vaidotas Malinionis šiandien pas mus laidoje. Mes čia sekam 300-ąją karo dieną ir bandom suprasti, kaip čia toliau viskas gali klostis. Apskritai, kai kariuomenė suvokė, kad iš esmės jau ji nebelaimės, turiuomenį Rusiją. Ir kad viskas, kas vyksta, tai yra daugiau gelbėti tik tai diktatorių, kuris paniškai nebežino, ką daryti. Kaip atrodo apskritai kariuomenės? Aš turiu omeny ne šauktinius, kurie sudaro turbūt Rusijos pagrindinę dalį, bet karininkų būsena kokia jinai. Kiek jinai apskritai morali dar, na, karininkai vis tiek, jie kartais bando išlaikyti tam tikrą lygį, bet čia matyti yra ties kokiomis nors maišto nuotaikomis, ar ne? Kaip, kiek jie yra, vat, įdomu, jūsų nuomonė galėtų būti, nu, žinot, kai tarpusavę pasišneka ir turbūt visi sako, nu, aš manau, kad ir apie Putiną jie tą patį sako, kad nu, kiek tas durnius dar siautės iš esmės. Aš manau, taip, yra didelis, turėtų būti milžiniškas, aišku, nepasitenkinimas ir yra daug priežasčių. Viena iš tokių priežasčių buvo ta, kad politiniai rezultatai buvo sumaišyti su
strateginiais, operaciniais, kariniais rezultatais, kas yra nesusiję dalykai iš tikrųjų. Ir tokių daug ženklų buvo, kad Putinas pats asmeniškai kišdavosi, žodžiu, ir duodavo įsakymus, kad va čia gintis iki galo arba va tą tašką būtinai reikia atsiimti. Ir buvo tokių priežasčių kaip šita Černabajevka, ne, kur žodžiu, ten jau patys ukrainiečiai juokiasi, kad ten 12 ar 15 kartų įveda rusai ten kontingentą ir vėl su savo pritaikytom ugnies sistemom sunaikina viską, ką jie ten tik tai reiškia pastato. Ir tai nuolatos kartuojasi. Tai, nu, tai rodė, kad tai nėra karininkų, kurie turi tiesiogiai supratimą, kas vyksta mūšio teatre, ne, kurie galėtų manevruoti ten kažkokius geresnius sprendimus priimti, tikslus truputėlį pakeisti, pagrindinės polimo šis permastyti, reiškia. Bet tai buvo, kad tai buvo visiškai į tos dalykus neatsižvelgiama. Tai reiškia, kad kažkokia Kremliaus politinis, reiškia, noras kažkoks turi būti vykdytas tuoj pat. O to neįmanoma padaryti dėl to, kad tai yra nesąmonė. Karinė, strateginė, ten operacinė, taktinė kažkokia prasme. Tai va čia šitas, reiškia, labai atsiliepė. Tas dalykas nėra to vientiso vadovavimo karinio. Nes dabar pasižiūrėkim, Rusija, Putinasgi pasidalino savo jėgos monopolį su Kadyrovu ir Prigožino. Ne? Ir jie ten irgi Prigožino, Vagnerovsai irgi ten kariauja. O jie nesišneka su Rusijos kariuomenė, jie atskirai kariauja. Bet kažkokia parama, aš tikiu, kad gauna. Nežinau, kas ten jos koordinuoja. Tai va, tai dabar kas ten reiškia, vadas lauko pajėgų yra Surovikinas. Ne? Tai dabar atsiminkime, prisiminkime, kai Kadyrovas Lapina, reiškia, viešai išdėjo į šuns dienas ir pasakė, kad, žodžiu, už tokias, nu, jis sukritikavo Kadyrovas pats ten turbūt net ne karininkas, nebaigęs, aš įsivaizduoju, jokių jis ten karo mokslų, pats sukritikavo aukščiausią vadovą, generolą karo teatro ir pasakė, kad jį reikėtų, žodžiu, išsiųsti, nuimti laipsnius ir išsiųsti su kulkosvadžiu, kad jisai žūtų garbingai ir išpirktų šitaip savo kaltes. Nu ir kaip be būtų keista, jisai buvo nuimtas nuo tų pareigų. Tai aišku, kad generalitetas ir žemesnio rango karininkyje, aišku, kad yra nepatenkinti. Aišku, kad tai jam yra nesuprantami dalykai, kodėl dabar, reiškia, vadovybė jų kritikuoja kažkokie tai paramilitariniai vadai ir paskui dar generolo laipsnius gauna tie patys Kadyrovai. Nu, tai čia totaliai nesuprantami dalykai. Čia, aš manyčiau, čia dar didesnė demoralizacija. O aš jau nekalbu apie tai, kad jie ir logistinio aprūpinimo neturi pakankamo. Jie, nu, palikti iš tikrųjų ten toks jausmas, kad ten dabar kariauja kiekvienas už save. Kaip ten nėra kažkokio vienas. Bet vis tiek darbuojasi, nu, ten kiekvienas už save, aš suprasčiau, kad ten pėstininkų lygmenyje tai taip turbūt, ar ne, ten tie visi čmobikai, kurie ten gavo automatą, pusantro automato, ar ten ir jie ten kažkur apkasuose, ką nors veikia, bet vis tiek raketos šaudo, artilerija darbuojasi, o vis tiek artilerijai reikia jau ne čmobikoje stovi prie valdymo pulto, o rimta publika tenai, matyt, pabaigė aukštasias mokyklas, greičiausiai kokias nors ten. Ir taip toliau, tai va šitų dar yra, kurie laido raketas, nesvarbu, kokios ten raketos iš sandėlių paimtos, jau tuščios ar pusiau dar pilnos. Bet taip, tai tie, kurie projektuoja raketų smūgius, tai jie iš viso net ne Donbasė. Taip, jie yra gerai paslėpti, vaikšto kaip į didelės kompanijos ofisą kasdieną, kaip jūs į darbą vaikštot, jie geria kavą, žodžiu, savaitgaliais turbūt turistauja. Tai va, tai jie ir jie yra teisingai, juos paruošti, tai yra brangus labai personalas, kurį paruošti yra sudėtinga. Ir čia, tarp kitko, Kristo Grozevas su Belinket iššifravo visą tą tinklą raketų skrydžių, antskrydžių planuotojų ir paviešino jų vardus, kas ir aš manyčiau labai gerai. Dabar reikia, kad kažkas tai jų medžioklės organizuotų už atlygį, vantet, žodžiu. Tai čia padėtų, manyčiau, irgi laimėti ukrainiečiam karą. O jeigu kalbėti apie artileristus, tai taip, tai nėra vienos dienos, reiškia,
per vieną dieną neparuošia artileristo, neparuošia artileristo planerio. Tai irgi yra brangus personalas, kurį Rusija be abejo taupo ir jie jų fronto liniją laiko kuo toliau nuo sakykime, priešakinių linijų. Bet net ir jie, aš manau, nukenčia dėl to, kad ukrainiečiai su dabartinėm artilerijos sistemom, kaip HIMARS, jie gan nesėkmingai naikina tos ir vadovavimo valdymo taškus Donbaso regione. Ir net ir jau matėm, kad jie įskrenda ir į Rusijos teritoriją kai kuriais atvejais. Trumpą pertrauką darom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Vaidas Malinionis, atsargos pulkininkas, pulkininkų asociacijos vadovas. Šiandien pas mus laidoje mes kalbame apie 300-ąją karo dieną ir, aišku, žvelgiame daug ką į Rusijos pusę. Ir va čia ta desperacija, kuri gali būti, sakykime, ištikti kariuomenę Rusijos, tą patį Putiną, matant, kaip nesiseka kariauti, nesiseka laimėti, nesiseka pasiekti tikslų, jinai visą laiką ir daugiausia svarstoma, kad nu, tai tada jau, kai nebeturės ką daryti, gali paleisti tą savo, nežinau, raketas, taktinės branduolinių užtaisų, kurios, nežinau, kokiam jos stovi iš tikrųjų yra klausimas, kas nors gali pasakyti, jie bandė kur nors jas kada nors dar, nes nelabai turi kur bandyti turbūt. Ar... Nu, klausimas iš tikrųjų geras yra. Tai vienas dalykas yra raketų stovis, kitas dalykas yra Putino valia priims sprendimus ir trečias dalykas yra Putino pavaldinių paklusti jo įsakymui valia. Nes visi supranta, kad jeigu yra pakeliamos branduolinės raketos, tai yra branduolinis karas ir kelio atgal jau kaip ir nebėra. Tai jeigu žiūrint į tą, sakykime, Putino valią, pradėti šitą branduolinį apsikeitimą šūviais, tai dabar jinai turi atrodytų mažesnė, yra žymiai mažesnė, negu galbūt buvo karo pradžioje. Nu, karo pradžioje, jeigu kalbėkime apie tą šių metų vasario 24 dieną. Nes dabar visi supranta, kuo tai baigsis. Jo, nes dabar Putinas žino, kad jeigu jisai panaudoja taktinį ginklą branduolinį, nesvarbu kur Ukrainoje ar dar kažkur, jisai yra tiesiog eliminuojamas. Nu, jisai žino, kad jam bus atsakyta irgi taktinių branduolinių ginklų, bet ne į Maskvą, bet tiesiai į jį, į jo bunkerį. Tai čia vienas momentas. Aišku, yra ir tokių liūdnesnių pasvarstymų, kas turbūt nelabai patinka karo optimistams pabaigos, kad bet NATO niekaip neatsakys, pavyzdžiui. Atsakys, nu, tiek to. Nu, aš manyčiau, kad taip nebus, kad neatsakys. Sunku prognozuoti, jeigu jie Ukrainoje panaudotų taktinį branduolinį ginklą, ar viskas taip ir įvyktų, kaip sakiau, vat, eliminuojamas Putinas ir tada taip, kaip žadėjo atsargos generolai mūsų Petrėjusas ir Hodžiasas, žodžiu, sunaikinamas Juodosios jūros laivynas ir sunaikinamas visos sausumos pajėgos esančios Donbase. Va būtų pirma reakcija į branduolinio taktinio ginklo panaudojimą Ukrainoje. Ukrainoje? Taip, Ukrainoje. Net nepuolant NATO šalies. Ne. O NATO... O jeigu NATO, tai tada turbūt pasirinkimo nėra. Tada sunaikinamas Putinas ir turbūt yra atakuojami, reiškia, Rusijos objektai. Rusijoje esantis objektai. Tai va, čia yra eskalacijos kopečios, kurios gali išslysti labai greitai iš kontrolės. Taip, kad aš manau, čia nelabai turbūt norėtųsi kam šitą pradėti. Ir tada Putino turbūt aplinka tą supranta. Dabar kitas dalykas dėl to, Putinas irgi neduos įsakymą panaudot branduolinį ginklą, jeigu jisai nebus tikras, kad jis bus vykdomas. Nes ten yra ne vienas, kaip sakant, kontrolės mechanizmas iki... Kol daina, žodžiu, iki pačio mygtuko paspaudimo raketai paleisti. Tai jeigu jisai nebus tikras, jisai šito įsakymo negalės. O tikras jisai turi būti ne dėl ko, ką jisai, nu, jisai,
jau jie visi ten krauju susitepę yra dabar, ir tą Putinas labai sėkmingai padarė per visus tuos mėnesius prieš kameras vienai par kitaip eksponuodamas ir oligarchus, ir generolų savo, ir visą kitą. Ir dabar, kodėl jie turėtų nevykdyti šito įsakymo Putino? Matot, aš manyčiau, kad Putinas tikresnis galėjo būti apie dėl tokio įsakymo įvykdymą karo pradžioje, arba dar iki vasario 24 dienos. Bet jo pavaldiniai, generolai, ne, jiegi mato, kiek daug neracionalių ir nelogiškų sprendimų, žodžiu, virtinė eina, reiškia, viso šito karo eigoje. Ir jeigu žemesnio rango vadai pradeda abejoti savo vyriausiojo ginkluotojų pajėgų vado racionaliu mąstymu, ne, ir sprendimais, savame suprantama, kad pas juos irgi galvose pradeda kilti įvairiausio abejonių, ir matomai jie ten tarpusavį gal slaptai pasišneka ir numato, žodžiu, ką tam vienoje ar kitoje situacijoje reikia daryti, taip kad tas Putino kaip lyderio, sakykime, tas toksai statusas, jisai be abejo labai smarkiai susviravo. O kieno rankose yra, sakykime, kodai visi, kokios ten kiti mygtukai, kuriuos turėtų ten sinchronizuoti be Putino dar įsakymus? Ten žinau, kad dabar tikslaus mechanizmo tikrai nepakartosiu, bet žinau, kad... Aš tiesiog noriu sužinoti, kokio lygio tie karininkai yra ir kokio mąstymo galėtų būti, nes jeigu jie yra tik tai pėstininkai, kurie gavo įsakymą ir vykdo... Kas ten per žmonės? Tai matot, yra vis tiek... Vienas turbūt yra Šaigų. Tai yra vis tiek kokie 4 ar 5 lygiai to sprendimo. Vienas žmogus negali šito. Taip nėra, kad Putinas, žodžiu, laiko savo čimodanę mygtuką, paleidžia ir bet kur yra kita pakyla. Nėra taip. Yra vis tiek tam tikri mechanizmai, kur turi būti, sakykime, patvirtinami priėmimi sprendimai, 5 lygiai, ir kol nueina, žodžiu, jau iki pačio to kareivio, kuris sėda į automobilį, ten mašina kažkokia, išvažiuoja su ta, išvelka tą raketą, žodžiu, į kažkokią poziciją, ir tada įvyksta šūvis. Tai tas kareivis įvykdys, įsakymą, bet yra dar visa grandinė karininkų, kurie, žodžiu, turi va tą visą procesą įgalinti. Tai va, tai nėra taip paprasta. Ir mano... O kas galėtų, vat vis dėlto grįžtant prie to, kas galėtų, sakykime, tie karininkai, kurie yra no-neimai, mes jų nežinom iš principo ir be Šaigų turbūt, jie kaip ir neša jokios labai didelės atsakomybės. Mes gavom įsakymą, mes padarėm tai, kas mums buvo įsakyta. Tai kodėl jie turėtų priešintis, ar suvokdami tai, kas laukia Rusijos, suvokdami tai, koks apskritai žemės likimas, arba iš tiesų nacijų valstybių likimas, ar dėl, nes asmenė atsakomybė, koks nors ten tribunolas, tai gal paskutinėje vietoje jų galvoje yra, nes jie turėjo vykdyti įsakymą aukščiausio vado. Tai šitoje vietoje, kodėl, kaip mes pradėjom pakalbėti, Putinas galvotų, kad galbūt nebus įvykdytas įsakymas, bet iš kitos pusės žiūrint, o kodėl tie turėtų nevykdyti įsakymą, jeigu jau, kad ir išprotėjo vadas, koks skirtumas vykda ir viskas, tik dėl asmeninio saugumo, tik dėl kažko. Matyt, daugiau yra priežasčių, nes yra asmeninis saugumas, yra vis tiek žmonės, socialios būtybės, bendrauja. Šeimos. Šeimos yra, klanai yra, giminės, pažįstami, jie bendrauja. Ir jeigu ten, pavyzdžiui, jūs pažįstate kažką, kuris turi įtaką šito proceso, žodžiu, reiškia, nutekėjimui, jeigu Putinas duoda įsakymą, tai aišku, kad galbūt mes su juo pasišnekam, žinai, tai varžia, jeigu įtaką daro. Bet branduolinio karo atveju iš principo nesvarbu, iš kurios pusės raketos leidžiamos yra, ar iš Amerikos, ar iš didžios, ar iš kur įsakymų, visą laiką socialios būtybės jos supranta, kad tai jau yra pasaulio pabaigos pradžia, tiesą sakant, ir jie visi galėtų tada tokiu būdu nevykdyti įsakymo iš principo. Bet mes matome tam tikrų ženklų ir iš, sakykime, Putino, reiškia, tokios kritikų pusės, va toks kaip ir, sakykime, Strelkovas Girkinas, ane, kuris yra labai aiškiai pasisako prieš branduolinio ginklo panaudojimą Ukrainoje. Tai yra, matosi, kad O Strelkovas yra tų FSB-šnikų palaikomas žmogus, reiškia.
Ir mes matom, kad jie viduje jau siunčia vienas kitam žinutės, kad net nebandykite apie tai galvoti. Jie puikiai supranta, kad tų oligarchų turimi turtai taps absoliučiai beverčiais, net kai jie ten išlaikė, išlaikys ir ar planuoja išlaikyti, ta prasme, viskas praranda prasme. Tai jau ten matosi, kad viduje jie pradeda vieni kitus drausminti. Ir tas pats va, mano paminėtas Strelkovas, ne, jis jau ne vieną kartą yra pasakęs. Jisai, kaip jis ten pasakė, sako, jeigu jūs galvojate, kad jeigu mes panaudosim taktinį branduolinį ginklą Ukrainoje, tai Ukraina po metų gaus irgi galimybę šauti mus tokį patį branduolinį, reiškia, užtaisą. Nu, čia jo buvo interpretacija. Bet tai parodo, kad vyksta ir tenais mąstymo procesai. Ir, o tai gerai, tai parodo, kad... Žodžiu, tik sabotažas galėtų iš esmės būti tam tikra prasme išsigelbėjimas nuo Putino norų. Taip, ir to sabotažo ženklų jau dabar matosi, galima taip sakyti. Per va tokius, reiškia, Strelkovo ir kitų pasisakymus. Net ir televizijoje Rusijos ten yra tokių asmenų, kurie šnekėdami šalia, reiškia, Solovjovo, reiškia, pasisako, kad jūs čia nesavo nešnekėkit apie tą branduolinį ginklą. Tai... Nu, taip, kol karas tokioje dar stadijoje, kai yra kur trauktis. Tai čia visa šita taktika yra vakarų, turbūt kartu su Ukraina dabar tas čia... Mesgi visą laiką matom, Zelenskis kiekvieną dieną kreipiasi, duokit ginklų, patriotų laukia dar kažko ir visą laiką nu, ta oro erdvė neuždaryta, visi supranta, kaip naikinami civiliniai objektai, bet kodėl tada tie ginklai ne? Jūgi yra, netgi, man atrodo, lenkai siūlė vokiečiams atiduoti patriotus, ukrainiečiams patys neėmė, bet nu, vis tiek nepavyko tos oro erdvės uždaryti, jau kai dabar nebėra, nu, kai mes vat kalbam, ten sabotažas, ten nereikia bijoti, sakykime, branduolinio ginklo, tos baimės vis mažiau. Rusų karininkai nepatenkinti pačių Putino. Ko dabar dar laukia vakarai, tiesą sakant? Čia labai geras klausimas. Ir laukia, ir iš tikrųjų nuduoda. Ir dabar ir Haimarsus jau davė mane vakarai. Nu, vakarai davė. Ir, aišku, vis dar varžomasi ir svarstoma, nu, galimybė tos atakams sviedinius Haimarsam patiek, kur jie galėtų atakuoti Rusijos teritorijoje ukrainiečiai. Nors jau patys atakavo, tarp kitkogi buvo čia tas Engeliso aerodromas ir prie Rezanės aerodromai buvo atakuoti, kur buvo sunaikinti 3 ar 4 strateginiai bombonešiai ir ukrainiečiai patys parodė, kad jie gali tą daryti ir nebūtinai jie turi klausyti amerikiečių, žodžiu, baimių. O yra matyt, vakarai nėra tokia ventisa ir darni sprendimų prieimimo mašina. Yra įvairiausių frakcijų, įvairių minčių ir tam yra tam tikrų trinčių ir procesai kartais gali būti lėtesni. Bet aš tikiu, kad duos ir tas Patriot sistemas, nes amerikiečiai labai gražiai pasakė, kai rusai pasipiktino dėl tos žinutės, kad Patriot sistemas atsiras Ukrainoje, ir pagazino, kad tai bus legitimus taikiniai, tai amerikiečių vienas iš oficialų pasakė, kad mums rusai nėra rodiklis, ką jie galvoja, ir mes tai neįtakos mūsų sprendimo priėmimo. Tai va, tai manyčiau, kad atsiras tos sistemos, aišku, norėtųsi greičiau. O Zalužnis, generolas Ukrainos kariuomenės vadas, labai gražiai paaiškino, ko jam reikia, kad jie galėtų greitai ir efektyviai laimėti tą karą. Tai va, bet jis pasakė, kad mums reikia ten 300 tankų, 600 lengvųjų, pėsnikų kovos mašinų, ten 500 artilerijos sistemų vienetų, tada mes labai efektyviai ir greitai užbaigsim visą šitą. Tai va, bet... Žiūrėkit, Vaidotai, aš čia toks klausimas man kilo dabar beklausant, o vis dėl to... Juk kodėl taip Putinui dabar reikia paliaubų, ar ne? Paliaubos jis visą laiką čia nori ir visi supranta, kad jam reikia pergrupuoti savo kariuomenę, ją iš naujo papildyti ginklais, ko tik tai nori, nu žodžiu, tam gauti antrą kvepavimą, tam tikrą prasme. Dabar, sakykime, išmetimas rusų pajėgų iš Ukrainos visuose momentuose, ta prasme, tiek iš Donbaso, tiek iš Krymo, sakykime, uždaro sieną Ukrainą ir visa kita.
Ar tai nėra tos pačios paliaubos, tiesą sakant? Nes, nu, gerai, Ukrainos kariuomenė uždaro sieną, viskas tvarko, bet rusai toliau sėkmingai grįžę namo, išmesti, išstumti iš Ukrainos, jie ramiai metus kitus ten sau tvarkosi ir vėl iš naujo. Tai jūs, Raigardai, čia kaip kariškis sugalvojate. Viskas teisingai. Viskas logiška būtų. Paliaubas galima gauti atsisakius tam tikrų teritorijų. Ir aš manyčiau, kad jeigu aš būčiau, sakykime, ten rusų koks nors kariuomenės vienas iš štabo vadovų, nu gerai, atiduodam jiem, kiek jiem tinka, susidaram, reiškia, pasiliekam gal kažkiek Krymo, gal ne, nu, padarom taiką, jeigu mums tos taikos reikia. O taikos mums reikia, dėl to, kad jeigu mūsų tikslas yra nukariauti visą Ukrainą kažkada ateity, nu, tai mums reikia vėl tada žiūrėti, kokios buvo klaidos, regeneruoti tas pajėgas, ginkluotis, ane, ir planuoti naują puolimą. Bet kadangi kariškiai neturi įtakos politiniam sprendimam, o prarasti Krymą arba dalį ten Donbaso yra politinė žinutė, kad mes viską pralaimėjome ir režimas gali šito neišgyventi, va dėl to jie šito ir negali padaryti. Mm. Ir dėl to bet kokiu būdu jie stengiasi išlaikyti kuo daugiau teritorijos, kurią jie dabar yra užėmę, ir pasiekti paliaubų dėl tų priežasčių, apie kurias dabar pakalbėjome. Ne? Nes mano akimis tai, karas išlošimas, išloštas karas yra Maskvos kapituliacija. Taip yra. Pirmajame etape taip. Pirmajame etape yra Maskvos kapituliacija. Ukraina atgauna visas savo prarastas žemes, įskaitant ir Krymo pusėsalį. Ir Rusija moka reparacijas. Ir viskas pasibaigia taikos sutartimi. Bet čia trumpalaikiai perspektyva. O ilgalaikiai perspektyvai karo laimėjimo ženklas būtų tas, kad Rusija nebekelia grėsmės savo kaimynams. Bet jinai turėtų kapituliuoti ir tada jau visais frontais kapituliuoti, kitaip taip sakant, nu, visų pirma atsisakyti branduolinio ginklo. Ir... Na taip, čia jau antras etapas yra labai kompleksinis, sudėtingas, ilgalaikis ir čia, bet pirmasis etapas, apie ką kalbėjau, kad Ukraina atsiima visas teritorijas ir viskas pasibaigęs taikos sutartimis ir reparacijomis, jis yra netoks sudėtingas ir labai įmanomas. O antras etapas bus ilgalaikis. Nes ramiau būtų, aišku, dar irgi čia taip ginčiantis, jeigu jau ir išstuma iš Ukrainos teritorijos rusų kariuomenė, kuri ten paskui pas save ką nors ten bedarytų, bet įeina NATO pajėgos į Ukrainą ir jau tada jos organizuoja gynybą savaip, taip kaip ten įsivaizduoja. Ne, tada jau puolimas, jeigu NATO yra... NATO pajėgų nereikia, užtenka priimti Ukrainą į NATO. Nu, procesas. Gerai, dėkui jums, Vaidas Malinionis, atsargos pulkininkas, pulkininkų asociacijos vadovas, šiandien buvo pas mus, dar čia daug su jų klausimų būtume panagrinėję, bet laikas spaudžia. Ačiū, Vaidu, tai kad atvykstat. Iki Ačiū. Kitų kartų. Ačiū. Persona grata.